sezonas baigsis, tai bus tikrai išsimokėsi. Pasiruošimo darbai vyksta. Kas čia vybūtė? Jo, dabar kultūringai labai klausyk. Kultūra ir polsis prie Kerbojo ežero. Inteligentai leidžia savo laisvalaikį. Ar žiūrovai paploja? Bravo! Turiu būti su akiniais ir su kepure. Ir čia bus tokia nesąmoniškai dainuosiu, kartais su Kazirka vis užkliūsiu už mikrofono. Bet ką darysi, tokios yra vasaros koncertų sąlygos. Ir pirmas kūrinukas. Ir buvo labai karšta, čia buvo tas pirmas vasaros šeštadienis, kai trenkė 30. Dar to nebuvo. Juodos bangos, aukštos bangos, okeano. Ponės gerieji, kilkite į mūšį. Kitas prie Seimo, mes visus primušim. Į laugalą mums reikia naujo vado. Lila, mums reikia naujo vado. Lila, mums reikia naujo vado. Lila, reikia naujo vado. Aš publikau nuo pero ksila. Aš publikau. Aš publikau. Aš publikau nuo pero ksila. Aš publikau. Aš publikau. Aš publikau nuo Nuoširdžiai daina apie šitą šuniuką apskritai, daina sukurta, man teko auginti Jack Russell veislės terjerą mažiuką. Tikra draugą reikia turėti, tikra draugą reikia turėti. Tikro draugo reikia neparti, kad visą žemę jisai suartų. Tikrą draugą reikia turėti, galima sodą rožiam apsėti. Tikrą draugą reikia turėti, tikrą draugą reikia turėti. Thank you.
termantino, klausiausi roko ir savo kaimyno. Grojam roką, tėvų garažą, turim būgnus ir gerą gitarą. Karago nuove, karas į pragarą, mus gerbės visos gerbuojus mamos. Ir štai, kokie, taip sakant, rezultatai šio vakaro. Kertoja, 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 čia garsiai muzika groja, net prieplaukos stogas kilnojas, parašė Vilma ir savaime suprantama, laimėjo prizą. Vilma, teikit pasimti prizą. Ačiū, ačiū. Jums kompaktinis diskas su šmeiklos atvaizdu, čia kompaktinis diskas audio CD, ne DVD ir fantastiškas žurnalas. Žurnalas čia, jeigu laužą šį vakarą kursite, tai tą laužą galite užsikurti šito žurnalu. Jisai savo funkciją tokia turbūt labiausiai ir atliktų. Ar bent jau galima sėdėti ant žurnalo. Valio, draugai! Va, jau 16 eurų uždirbo šį vakarą moteris. Šonolė. Bangos ją kartoja, visi šoka, ranko mojuoja, mūsų muzika valdo ir nesustoja. Valio draugai parašė Jurgą ir laimėjo prizą. Kur yra Jurga? O, štai. Geriau jūs tiek prizų nebeturėsiu. Jurga laimėjo fantastišką knygą, Laurynas grįžta namo ir fantastišką vyrop atvaizdą. Daina labai patiks, jūs šaukit pakartoti ir mes pakartosime. Tuoj, netrukus artėja tas momentas. 2, 3, 4. Mylėjau aš blondinę, dabar turiu jau kitą. Kurią mylėjau, lenkė man su plyta. Hallelujah, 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 hallelujah.
visą perūką. Įduok cigaretę šmeklai, tegul ir jį parūko. Šiam neramam pasaulį, jį eis visą perūką. Paplojam, paplojam, pašokam, ho-ho! Šmeklos kyva į ataką. Paplojam, paplojam, pašokam, ho-ho! Lietuviško trash metal stiliumi dėl visko kalta Viva! Apdainuotas šuniukas.